Taip, čia jau programos pradeda grūstis, tarsi vietos nebėra. Galim pasinaudoti mažesnę sceną ir kai ką nukelti šoną. Tai kas atrodo ne taip jau dažnai reikalinga ir pakankamai aišku. Ir dar galim parašyti komentarus. Komentarai padeda susigaudyti programai ypač. Tai noriu prikabinti prie ją, jeigu jis man kimba prie... Čia bus kertam dešinę, kertam dešinę. Kertam dešinę klausimą paspaudžiau pelės ir man pasiūlo komentarą sukurti. Kairę. Galima suskleisti. Pridėti komentarą. Čia viršą. Viršą. Gerai. Ir dar padarysim patogų dalyką. Valdymas su pele. Valdymas su pele. Tiesiog galima taip suorganizuoti. Ir visada. Visada mums sektų pelę. Arba galima visada kaip pelė paspausti. Bet šiuo atveju mes ją visada sekiosim ir žiūrėsim kryptimi į pelės rodiklę. Tai lygiai grečiai vykdys ir šitos komandas ir vis sureaguos į pelę. Reiškia, jie tarsi lygiai grečiai veiks tiek tas blokelis, tiek kitas. Na, paleidžiame. Matot, tai kažkaip nejuda. Aha, kodėl mes nejudam? Prilipom kažkur prie pačios. Negerai, einam aiškintis. Jeigu nepakeitėm ženklo, tai patys kalti. Jeigu Y yra daugiau 180, nes jeigu yra mažiau 180, tai jinai visada yra mažiau 180. Nes jeigu 180 viršui, tai beveik visada jinai bus mažiau 180. Niekada nepakils taip aukštai. Nu, ir tuo atveju. Ir dėl to jinai visada čia buvo prilipus prie pačios. O kai mes pakeisim ženklą, kad jis būtų čia tikrinimas viršus, kai jau daugiau 180, pamatysim, kaip čia gausis. O, skraidom, kur tik norim. Netgi kartais spalvą keičiam. Labai nestipriai, bet keičiam. Gerai. Dabar matėm, kad turėjom šiek tiek klaidų. Sugražinom, tarsi mes ją visgi dar turėtume. Y. Mažiau. Tai va, dabar mūsų programa keistai prilipus elgesi. Galim įjungti vykdymą pažingsniui režimą. Paryškinti vykdomas komandas ir lietai. Rodo kiekvieną, kas dabar tikrinama ir kas vykdoma. Galim pastebėti, kad čia tik patikrinama, bet viduj nevykdoma nieko. Čia jau buvo kažkur įlindo ir įvykdė. Štai matot. Šitoj vietoj galima tada suprasti, kodėl jis nušoka į tą apačią. O dabar jis iš vis šoknėjo aukštyn žemyn. Dėl to, kad vienu metu jis pasidaro daugiau 180, kitu metu mažiau. Ir mano pelė, kai būna pačioj, jis ten truputį dar žemyn pajudo ir dėl to vėl priversto šokti viršų. Na, tai toks užgultas ratas buvo, bet aš jau čia kaip ir žinau klaidą, tai ją ištaisau. Taip, ir dabar žingsnių vykdymo greitis gali būti netgi labai greitas. Pažiūrim, kas čia gausis greičiausiu atveju. Ai, net nespėjau įreaguoti, kas čia darosi. Viskas taip greit. Makalojas. Tai, per greitas greitis irgi nebežai reiškias. Galim sugražinti į normalų. Štai mūsų programėlė. Taip ir veikia. Dabar klaidos gali būti dar
dažnai pasitaikančios, jeigu ne toj vietoj detalę prijungi. Paėmė ją ir netyčia kažkaip čia norėjai prijungti žemiau tą jeigu, bet netyčia jį įklijavai į vidų kito jeigu. Ir dabar pažiūrim, kas darysis. Žemyn eina, aukštyn stringa. Kodėl aukštyn stringa? Kaip sužinoti? Na, iš tikrųjų, reikia tiesiog bandyti aiškintis programą. Arba vėl įjungti. Vykdymas pažingsniui. O, čia automatiškai supranta. Čia pagreitintas vykdymas. Bet galim laukti. Ar jis kada nors bandys eiti viršų? Visur bando, bet į viršų niekur nebando. Tai tada jau reikia ir galvoti. Kodėl nebando ir žiūrėti? Kad pasirodo, jeigu Y koordinatė mažiau 180, tai jis tada būna apačioj. Tai kažin, ar jinai bus daugiau tuo pačiu metu. Vienas variantas bus, bet čia jis bus labai nelogiškas. Nu, į viršų visai neina. Ką darysi? Galim jį tada, kur norim. Galim atgal tą vietą teisingą. Esmė, jis prilindomas ten, kur ta balta linija rodoma. Galima būdą įkelti, pavyzdžiui, čia. Arba netgi iš pradžių tikrinti viršų apačią, o paskui jau šonus. Viskas tai būtų logiška. Taip, įjungiam dabar visos scenos režimą. Ir paleidžiam programėlę. O, dar liko mūsų tas nelemtas vykdymo greitis. Mes sustabdom vykdymą pažingsniui, kad jis važiuotų mums sklandžiai. O, kaip smagiai skraido. Kai sustoja vietoj, biškai pasimetam, nežinau, į kurią pusę eiti. Escape. Padarom dar vieną smagų dalyką, skaičiuojam, kiek kartų mes sieną keurį praėjom. Kiek kartų... Ai, tiesiog bus kiek. Kiek sienų kirtam. Galima atakintumai, pavyzdžiui, tik šiam veikėjui priskirti. Kiti veikėjai jo nematys. Ir pradžiai tas kintamasis tegu lygus nuliui. O paskui kiekvieną kartą jį padidinam vienetu. Jeigu kažkurią sieną kertam. Taip. Ir čia jau neveikėjęs vienas, jau pavadinsim irgi įdomiau. Vaiduoklis. Taip, kiek sienų kirtam, rašo 2, 3 ir taip toliau. Galim padaryti dar kartais naudinga, kad kirsdamas sieną jis parašytų kokią žinutę. Tada mes žinosim, ką jis daro. Pavyzdžiui, sakyk, ką nors. Ar jis jau, taip. Viršu. Dabar kirsdamas viršu, jis tą parašys. Jeigu norim, kad nelipto pastoviai, tai sutrumpinam laiką, žinotis. Viršų. Taip, pamanome. Taip, čia jis, matai, sustoja, kol tas 2 sekundės praeina. Tada padarom paprašyti, nu kaip, miškiai iškiau. Iš pradžių, tegu pasako, bet trumpai, 0,2 sekundės. O paskui jau lenda iš naujos vietos, nes kai mes buvom padarę po Y pakeitimo, tai jis tik išlindęs iš apačios prisipažindavo, kad kirto viršą. Viršą pasako ir bėga savo toliau. Ta pati galėsit padaryti ir kitiems, o dabar smegioji dalis. Dubliuosimų vaiduoklius, kad jų būtų daugiau. Nu kiek, kas turės padarom. Ir tada jau visi lakstys kažkaip kiekvienas
Gaila, kad jie lakstys visi bendrai, bet tegu laksto kaip gaila. Ir galėsim pažiūrėti, kiek kuris iš jų kirto sieną. Kiekvienam yra atskiras kintamasis, kiek sienų kirto. Yra vaiduokliai pagrindiniam, paskui veikėjai vienas, tam padubliuotam ir